Tęsiame pasakojimą apie projekto Gabalėliai Lietuvos rudens pradžioje vykdytos ekspedicijos Tikslas Amerika 2018 atradimus. Šį kartą iš Viskonsino jau 17 Tikslas Amerika ekspedicijos dalyvių lankytos valstijos, papildžiusios interaktyvų lietuvių paveldo Jungtinėse Amerikos valstijose žemėlapį. Kaip pasakoja ekspedicijos iniciatorius Augustinas Žemaitis, Viskonsino valstija Gabalėlių Lietuvos lietuvių paveldo užsienyje enciklopedijoje buvo savotiška pilka dėmė. Tad Tikslas Amerika žemėlapio kūrimo projektas ir ekspedicija buvo puiki proga tai ištaisyti. Viskonsinas, ruošiantis projektui Tikslas Amerika, buvo pati paslaptingiausia valstija, dėl to, kad mes turėjom informacijos tokios gana padrikos, kad ten apie 10 tūkstančių lietuvių pagal gyventojų surašymo duomenis. Ir taip pat buvom surinkęs informaciją apie pavienius objektus, tarsi lietuvių bažnyčias, bet neaišku, kiek jose ko lietuviško išliko, nes atrodo tokios naujas tarsi tose nuotraukose, kur radom. Taip pat kitos net neaišku, veikia ar neveikia. Yra palaidotas lakūnas Feliksas Vaitkus, kuris pakartojo Dariaus ir Girėno žygdarbį sėkmingai perskrido Atlantą, bet vėlgi tikslios vietos nėra. Kapinės dar pavyko daugmaž aptikti informaciją, bet kur tiksliai tas kapas, tikslus jo taškas. Taip pat lyg tai Milvokio muziejuje kažkokia lietuvių paroda yra, lietuvių ekspozicija, bet vėl kas ten tiksliai pavaizduotų to ekspozicijoje. Ir jeigu paprastai pavykdavo, sakykime, ras kažkokių kontaktų vietoje, tai šį tik buvo labai sudėtinga iš tikrųjų. Viską išgelbėjo Vanda Visser, kuri gyvena Šebaigano mieste. Ji buvo viena iš tų mūsų gerbėjų jau nuo seno, kuri jau nuo seno mus kvietė apsilankyti Viskonsine, ir kai sužinojo, kad mes pagaliau ten atvyksim, tai parašė, be abejo, tikrai susitiksim, praleisim ten visą dieną. Ir iš tikrųjų labai, labai domisi savo lietuvišką kilmę, nors yra pusiau lietuvė. Jos mama buvo lietuvė, tėvas olandas, bet sako, kad lietuvišką kilmę domisi gerokai labiau, galbūt dėl to, kad na, Lietuva visada buvo tokia paslaptis, visada jos laikais čia kaip sovietų okupacija, jinai uždaryta už geležinės uždangos, į Olandiją visada gali nuskristo. O į Lietuvą ir neaišku, kas ten tikra, kas netikra, ir tuo labai domiuosi. Nepaisant to, kai paklausiau, kur Feliksas Vaitkus palaidotas kažkada elektroniniu paštu, jinai man atrašė, taip viską žinau, bet kai nuvažiavom į vietą, tai prisipažino, kad nežinojo ir pati važiavo ieškoti ir sako, nu koks man malonus nustebimas, kad čia pasirodo keli kilometrai nuo mano namų yra palaidotas Lietuvos žymus žmogus, lietuvis, ir aš nieko nežinojau, nors čia gyvenu visą laiką. Ir tai va parodo, kad mūsų tas projektas Tikslas Amerika labai smagu, kad jis atveria ne tik tai, sakykime, Lietuvos lietuviams tą Ameriką, bet net ir patiems Amerikos lietuviams leidžia kažkaip kartais papildomai kažką atras netgi savo miestuose. I think your site is so important. Jūsų svetainė trulithuania.com labai svarbi. Pernai vasarą lankydamėsi šioje svetainėje labai daug sužinojau apie Pensilvanijos anglies šachtose dirbusius lietuvius. Tiesą sakant, pati visą gyvenimą praleidusi Jungtinėse valstijose, daug ko nežinojo apie tai, ką perskaičiau svetainėje įdėtuose straipsniuose iš pernai metų ekspedicijos. Nežinau, kodėl lietuviai taip greit įsiliejo į amerikiečių kultūrą, tačiau tai projektui Tikslas Amerika ir svetainiai trulithuania.com suteikė tik dar didesnę svarbą. Vien tik šiandien, praleisdama šią puikią dieną su jumis, aš daug sužinojau ir apie savo gyvenamą teritoriją, į kurią atvyko lietuviai, apie Tėvynainių valdytus verslus. Just from spending this wonderful day with you. Viskonsine tos patirtys buvo dvejopas, viena vertus, kaip ir galbūt galėjau tikėtis, kai kurios vietos, kur, tarkim, to paties ten lietuvių bažnyčia Šebaigane ar kažkur, tai daro ta istorija kaip ir yra lietuvių, bet ten perstatytas tas pastatas jau nuo tų laikų ir tame nėra nieko lietuviško. Bet kita vertus, buvo ir visiškai priešinga patirtis, pavyzdžiui, Kenošas, kita mieste, tai na irgi atėjau, irgi žiūriu toks pats perstatytas pastatas, tai galvoju, ten jau turbūt bus kaip ir prieš tai, kad na, užėsiu ir ten tiesiog nieko lietuviško, kažkada buvo kitoje vietoje, lietuvių parapija tiesiog tas pavadinimas. Bet ne, tenai ir Lietuvos himnas. Naskabo, nors ta parapija nebe lietuviško oficialiai, ten jau dešimtmečius. Ir paskui dar į Rusiją nusileidom, kur salė parapijos ir tenai padaryta per visai nepersiniausiai 2001 metais tokia freska didžiulė, ten inkorporuotas ir vytis, ir trispalė, tikrai gražus darbas, kaip paplatinom savo Facebook, tai ten
klausinėjo mūsų žmonės, kas tas autorius, deja negalėjom net pasakyti, nes tokios informacijos kaip ir nebuvo, bet tikrai įdomus darbas. Ir taip pat susitikom ir vietinę moterį, Teresą Dicelo, kuri davė interviu lietuviškai, kas irgi buvo netikėta mums Viskonsine, nes jau galvojom, kad ten tik tai angliškai šneka. Ir pat taip atrodo, kol tu ten neapsilankai su tokia misija kaip mūsų, tai na, atrodo, čia toks taškas žemėlapis, čia yra kažką perstatyta bažnyčia ir čia yra kažką perstatyta bažnyčia lietuvių. Atrodo, kaip ir gal tas pats, bet vat, kai jau nuvažiuoji ir ten palygini, tai supranti, kad ten gali situacija kardinaliai skirtis. Mano giminės yra lietuviai, čia yra Šventa Petro bažnyčia ir mes labai daug su lietuviams dirbam. Mes turim, padarėm lietuvišką maistą, mes darom lietuviškus ornamentus ir visokių kitų rankų darbus. Čia yra gana daug lietuviai, bet daug lietuviai yra jau mirusi. Mes labai norėtum, kad daugiau lietuviai pas mūsų ateitų ir čia turėtų gerą laiką. Žmonės istorija, kaip ir lietuviškų vietų, jeigu kažkas bando kažkokią parašyti, dažnai baigia rašyti, kurios kaip ir tampa nebe lietuviška. Na, pavyzdžiui, uždaroma lietuvių parapija, bažnyčia lieka. Ir dažnai būna iki tiek parašo istoriją, na, ir taip patarsi kaip ir nunyko lietuvybė, bet kaip aš pamačiau Kenošą ir kaip dar ne kartą, ten pernai metais Bridgeporte, Connecticute ir kitur, kad na, labai dažnai būna, kad tos oficialiai nebe lietuviškos vietos, tai jos kažkaip išlieka netgi labiau lietuviškos negu kai kurios, kurios oficialiai vadinasi lietuvių, bet ten nelabai ką lietuviško berasi kartais. Tai vat ir tą, kad išvelgt, tai vat būtent tokia ekspedicija labai reikalinga, kur tu aplankai kiekvieną vietą, be jokių išankstinių nusistatymų, reiškia, ir pasižiūri, kasgi ten yra iš tikrųjų ant žemės dabar šiuo metu. My mission in life is that... Mano gyvenimo misija, kiek įmanoma skleisti žinia apie Lietuvos kultūrą, tam skirti visus savo talentus ir energiją. Siekiu mokyti žmonės įvairių dalykų ir tam atiduodu didžiąją savo gyvenimo dalį. Manau, Lietuva nuostabiausia šalis pasaulyje. Žmonės sako, kad labai panaši į Viskonsiną. Tikiuosi bent kartą gyvenime joje apsilankyti. Turiu įvairių lietuviškų daiktų ir palaikau ryšius su Lietuvoje gyvenančiais lietuviais. Domiuosi, kas joje vyksta, tai mane labai intriguoja. Ekspedicijos dalyviai palei Mičigano ežerą keliavo į pietus, kur jų laukė lietuvių paveldo kupinos Ilinojaus valstijos vietos. Vienas iš pirmųjų Ilinojuje lankytų miestų – Vokiganas. Į šiaurę nuo Čikagos įkurtas miestas turėjo gana stiprų lietuvių rajoną, kurio centras buvo Švento Baltramėjaus lietuvių bažnyčia. Šventovė buvo lietuvių gyvenimo širdis. Pavyzdžiui, mirus lietuviui varpai muždavo po kartą už kiekvienus jo gyvenimo metus. Dabar bažnyčia uždaryta, o joje buvę vitražai perkelti į kitą, įvairių tautybių tikinčiuosius pritraukiančią šventosios šeimos bažnyčią. Šalia Švento Baltramėjaus lietuvių bažnyčios būta ir raudonų plytų Švento Baltramėjaus lietuvių mokyklos. Vokigane ekspedicijos dalyviai sutiko su skirtinga migracijos banga atvykusių lietuvių. Pavyzdžiui, Danielius Gustas, pačios pirmosios emigrantų bangos palikuonis. Jis prisimena, kad lietuviškoje Vokigano mokykloje pamokos vykdavo dar lietuvių kalba. Visa mano šeima lietuviai. Tad aš ir pats 100% lietuvis. Mokyklą baigiau 1957 metais. Tada meldėmės tik lietuviškai, buvome mokomi lietuvių kalbos gramatikos. Deja, tada tam neskyriau daug dėmesio. Tuo metu čia buvo tikra lietuvių bendruomenė. Gatvėse būdavo galima daug dažniau išgirsti būtent lietuvių, o ne anglų kalbą. Visi verslai priklausė lietuviams. Bakščio laikyta daržovių parduotuvė, Šaulio kepikla, Šeštoko vaistinė, Sadausko kirpikla. Viskas buvo lietuvių. Vestuvės laidotuvės vykdavo štai šioje bažnyčioje. Paskui laikai pasikeitė. Jaunimas įsikraustė, šiandien viskas jau visai kitaip. Bet anksčiau čia buvo nuostabi lietuvių bendruomenė. Per ekspediciją Vokigane sutikti Vidas Kazlauskas ir Ramunė Kemžaitė Kazlauskinė, dipukų vaikai, aktyvistai, kovotojai už Lietuvos nepriklausomybės atgavimą. Nuolat rengė mitingus prieš Sovietų sąjungą. Per vieną iš jų ir susipažino. Vėliau sukūrė šeimą. Ramutė ekspedicijos dalyviams daug papasakojo apie tokių protestų užkulisius. Čikagos jaunimo sąjunga
ruoždavau kiekvieną metą demonstracijas miesto centre, Daily Center, ir vis kovodavom dėl Lietuvos nepriklausomybės. Turėjom temą kiekvienais metais, mes statėme kryžius, dėjom gedulus su metais dėl kiekvienų metų, kurie buvo Lietuva okupuota. Taip pat turėdavom karstą, kurie buvo pavyzdys kaip Lietuva, kad ji yra mirusi, kad mes ją norim išgelbėti, kad mes norim, kad sovietai išeitų iš Lietuvos. Taip pat mes su kitais jaunimo sąjungos skyriais ruoždavom demonstracijas į Vašingtoną. Susirinkdavo iš rytinio pakraščio, autobusais važiuodavo lietuviai, iš Clevelando, iš Filadelfijos, iš Čikagos. Mes čia iš Čikagos važiuodavom drąsiai bent kokie 6 autobusai, išvažiuodavom taip pavakary, per naktį autobusai važiuodavo 14 valandų į Vašingtoną. Atsirado tenais, išimdavom visus savo plakatus iš bagažinės ir demonstruodavom, tais laikais buvo galima demonstruoti prie Baltųjų rūmų. Paskui po pietą eidavom pas savo senatorius ir kongresmanus ir paskui dar papildomai ėjome demonstruoti prie rusų ambasados. Važiuodami toliau, ekspedicijos dalyviai sugrįžo į Čikagą. Daug darbo laukė. Tų 5 parų, kurias buvo pasilikę šiam miestui ir visiems jo priemiešiams 3 valstijose, atrodė labai mažai. Kai vienas po kito vietos lietuviai siuntė žinutes apie dar negirdėtas lietuviškas vietas ir paveldą. Iš tikrųjų, jau per pernai metų ekspediciją Tikslas Amerika 2017 ir prieš ją ir po jos sulaukėm daugybės klausimų. Kaip nebuvo Čikaga įtraukta? Kaip jūs galėjot pradėti nuo New Yorko, nuo kitų miestų ir kur Čikaga. Tai iš tikrųjų ją aplankėme tik tai šiais metais ir jau be abejo žinojome iš anksto, kad ten bus tikrai daug lietuviško paveldo, bet man asmeniškai akis atsivėrė tik nuvykus. Tai yra pamačius visą tą kiekį, kurį tu žinai, kad bus daug, bet kai pamatai iš tikrųjų tuos vienetus, vat kaip žemėlapyje pažymėtos tos 98 lietuviškos vietos, kai tu pamatai visas jas ir tu jas visas turi užfiksuoti per keletą dienų, tai iš tikrųjų tikrai supranti, kad ta bendruomenė ten yra gerokai didesnė negu bet kur kitur. Tai palyginimui mes būdavo tokių valstijų, kur mes valstijai skiriam porą dienų dokumentavimui, tai yra per porą dienų apažiuojam tas vietas, nes tiesiog jų ten nesama tiek daug, bet kai Čikagai vienam miestui reikėjo skirti 5 dienas ir tokias intensyves dienas, tai iš tikrųjų irgi atsispindi tas faktas, kad lietuvių bendruomenė ten yra nepaprastai didelė. Kitose laidose papasakosime apie keliautojų įspūdžius ir atradimus Čikagos lietuvių rajonuose.